Panevėžyje bus atnaujintas unikalus senovinis garvežys. Aukštaitijos siaurojo geležinkelio direktorius Darius Liutikas tikisi, kad atnaujintas senovinis garvežys galės važiuoti ir džiuginti Panevėžio gyventojus bei miesto svečius. Turim garvežį, bet jis nėra pabaigtas ir tikrai yra noras pabaigti tą garvežį. Tai yra istorinis garvežys ir tokių garvežių yra pasaulyje išlikę apie 20, tai vienas yra čia. Ir tikrai norim, kad jis būtų ne tik stovintis, bet ir funkcionuojantis, važiuojantis garvežys. Ir tam reikia šiek tiek tokio įdirbio, tai kad pabaigti iki galo, iki to, kad jis galėtų važiuoti. Pirminė garvežio apžiūra jau atlikta, todėl, pasak direktoriaus, dabar bus pradėti atnaujinimo darbai. Pirminė mintis buvo pasikviesti ekspertus, kurie įvertintų, ko dar reikia, kad tas garvežys galėtų važiuoti. Ir iš tikrųjų tai yra garo garvežys, bus varomas garu, tai yra kūrenamas malkomis ir iš malkų susidarys garas ir garo katilas stums vagonus. Tai iš tikrųjų tikrai unikalus garvežys ir reikalingas kažkoks tai įdirbis. Tai dabar ekspertas iš Estijos, kuris buvo atvykęs, Timo Klausis, nustatė, ko reikia, kokių dar detalių, kokių testų reikia padaryti, kad šitas garvežys būtų funkcionuojantis, važiuojantis ir dabar tuos namų darbus pradėsim daryti. Darius Liutikas tikisi, kad atnaujinimo darbus pavyks atlikti per vasarą ir kitais metais atkurtas senovinis garvežys išvyks į pirmąją savo kelionę. Iš tikrųjų įmanoma, tik tai reikia darbo, reikia dar tų testų įvairių, reikia kai kurių detalių trūksta, tai vat viską pradėsim daryti ir kaip manau per šią vasarą, per šiuos metus pasiruošim, kad kitais metais turėtume jau tą važiuojantį garvežį. Pasak direktoriaus, šį sezoną Aukštaitijos siaurasis geležinkelis pasiūlys ir naujų pramogų. Šį sezoną pristatome įvairių naujų programų, įvairių naujų kelionių paketų. Ir viena iš jų bus kelionės pirtelėje, kuomet ant platformos bus įrengta pirtelė ir bus galima keliauti pirtelėje į vandens telkinį ir ten įsimaudyti atviroje pirtelėje. Tai ir kubilas ir pirtelė ant traukinio, tai nauja unikali pramoga. O iš tikrųjų taip pat naujos šventinės kelionės, tai viena iš artimiausių yra Atvelykio kelionė, o taip pat sekite naujienas, vasarą įvairių tikrai įdomių šventinių kelionių pasiūlys. Šis siaurojo geležinkelio garvežys ilgą laiką stovėjo įmonės Panevėžio cukrus teritorijoje. Tokie garvežiai kursavo Lietuvoje praėjusio šimtmečio pradžioje.